Sveiki visi užsukę į audio huliganus. Praeitą kartą žadėjau, kad bus video apie TDA 1541 su lempiniu buferiu. Deja, apgavau. Gerbiami žiūrėtojai, pasiruoškite. Šis prasideda. Yamaha prieš Sony. Kas taps čempionu? Apie Sony prieš Yamaha. Klausysimės, lyginsimės, žiūrėsime, kaip jie skamba, kokie jų skirtumai ir panašumai. Tuos du aparatus Sony 940 Quality Standard prieš Yamaha RX 496 RDS. Kategorijų skirtumas. Yamaha yra tikras japonas, aišku, pagamintas Prancūzijoje, bet pagal skambesio braižo tai yra japoniška mokykla. Tai yra receiveris su radijum, o Sony grynas stereo stiprintuvas. Yamaha turi tą firminį, ryškų ir agresyvų skambėjimo braižą. Į jį bando tave linksminti pabrėžtais dažnių kraštais. Sony yra ramesnis, brandesnis ir kur kas geriau kontroliuoja garso sceną. Verdiktas: Yamaha tinka man ar vakarėliui, o Sony jau leidžia atsisėsti į fotelį ir pasiklausyti detalių. Klausimas iš praeitos temos, kaip visada, tradiciškai. Taigi, ar esate girdėję kažkokį Sony stiprintuvą savo sistemoje? Kaip jums skambėjo, koks tai buvo stiprintuvas? Šiek tiek pristatysiu, kaip bus vykdoma perklausa. Aišku, muzika bus be autorinių teisių, kad nebombintų manęs Facebook'e ir YouTube'e. Switcheris naudojamas perjungti A tai yra Sony stiprintuvas, B Yamaha. Labai patogu perjungti iš vieno į kito, nereikia kaišyti laidus. Laidai yra in acoustics, o lininiai laidai taskeriai. Šaltinis bus TDA 1541 su lempiniu buferiu. Apie mikrofoną. Naudoju tokį Rode VideoMic mikrofoną. Nėra jisai labai aukšto lygio, bet tikrai neblogas. Muzika bus leidžiama iš Tidal serverio. O galiu prisipažinti, draugai, taip, kad kai klausausi aš, pavyzdžiui, kai kurių kitų youtuberių, kūrėjų, tie, kurie bando įteikti taip, kaip aš dabar jum, kad pabandyti išgirsti skirtumus, dėja, aš nelabai girdžiu skirtumų, labai ten didelių kažkokių niuansų, kai įkeltas yra video į YouTube'ą, bet žinau, kad kai kurie iš jūsų girdi per ausinės ar kažkaip, tai čia būtent tiem žmonėm, kurie girdi tą skirtumą. Na, nesu aš vienas iš tų, aš labiau linkęs klausytis muzikos su draugais, pas save namuose, gyvai ta prasme gyvos tikros aparatūros, o ne per video kanalus. Tai jeigu įdomu, žiūrim, neįdomu, skipinam.
Jeigu patiko šitas video, labai prašau, uždėkite laiką, parašome komentarą, tai mane skatino kurti toliau apie audio aparatūrą. Iki kitų kartų, draugai. Iki.